darysiu atsisveikinimo webinarą. 3, 2, 1. Noriu nutraukti visą veiklą Lietuvoje, tai yra visus tos video, visokius lietuviškų video darymus, nes su šeima išvažiuojame į šiltus kraštus. Per visą tą laiką, ką aš dalinausiu su klientais, kurie man mokėjo, aš rodžiu tam tikras paslaptis, atidavinėjau paslaptis. Aš noriu visą tai prieš išvažiuodamas, prieš išeidamas iš Lietuvos, aš noriu visą tai atskleisti žmonėms, kurie to nori. Yra dvi žmonių kategorijos, kuriuoms aš noriu padėti ir kuriems labiausiai reikia pagalbos šios. Tai yra, vieni žmonės yra tie, kurie neturi tos motyvacijos vidinės. Turi idėjų, nori kažką daryti, bet neturi to viduje, to kunkuliavimo, kur tu užsivežęs, kaifuojantis, mylintis gyvenimą, einantis ten, kur tu nori ir jauti pasitenkinimą. Ir kad ir kaip sunku, stojasi, darai. Ir būtent tie, kurie daro, tie pasiekia daug. Kodėl? Dėl to, kad arba jie padaro labai daug klaidų, iš kurių pasimoko ir gauna supratimą, ko nereikia daryti ir tada pradeda daryti, kas reikalinga. A good friend of mine is here. My friend Ray is Lithuanian. He's sitting in the front row. It's a great story. Ray is from Lithuania. Arba tie, kurie tiesiog daro daugiau už tos, kurie nedaro ir pasisekimas visai kitoks yra. Tai čia yra viena grupė žmonių. Antra yra, kurie turi motyvacijos. Man nereikia motyvacijos, ne, man, aš viską žinau arba aš darau. Esmė tame, kad jie nežino, ką daryti, nežino, kaip tiksliai daryti. Galbūt naudoja tas senus būdus. One of the most talented people I've met and he is here today as well. Let's put our hands together for Ray Karpuska. Lietuvoje didžiausia problema yra, jeigu pažiūrėtumėt su marketingu ir pardavimais, ypač susiję ir su psichologija, tai yra daug kas nežino ir nemoko, ką reikia tiksliai daryti, kaip visą tai pasiekti, kaip daryti. Visi rodo 1, 2, 5 metų į priekį, bet kaip dabar, vat, jeigu tu esi šioje situacijoje ir tau reikia arba pirkėjų, arba pinigų iš kažkur, tai kaip tu vat, jau rytoj, arba poryt, arba šią savaitę turi gauti, kaip juos padaryti, kokius žingsnius turi atlikti, kad tai gyventi. Būtent šitus du dalykus aš ir parodysiu, tai yra 7 paslaptys ir taip pat vieną triuką, kuris reikalingas, jeigu tu nori va, čia ir dabar visą tai gyventi. What your client doesn't have to do, I think that's what it's all about in the business and services especially. That's cool. Now you are the best of that for sure, so. Thank you. Dabar kaip žinom, tie žmonės, kurie nemokamai viską gauna arba nemokamai nori ir jie galbūt eina viską žiūri iš eilės, bet jie dažniausiai yra tie, kurie nieko netlieka. Todėl aš nenoriu tų žmonių. Aš nenoriu tie, kurie visą laiką pripratę gauti nemokamai, nes jie yra patys šikščiausi ir patys pigiausi žmonės ir jie neinvestuoja nei į save, nei į savo veiksmus, jie atlieka visą tai irgi lygiai taip pat nemokamai, turbūt dažniausiai net nieko nedaro. Dėl to šis webinaras yra nemokamas. Užteks nemokamus, ne, jeigu nori, turi atlikti tam tikrus veiksmus. Ir paprastas veiksmas, tai yra tikrai nedidelė suma, tai yra tik 7 eurai, tik 7 eurai. Kodėl 7? Nes aš esu gimęs 7 dieną ir man patinka tas skaičius. 7 eurai. Dabar ką už tai gauni, tai bus 3 valandų webinaras, kuriame parodysiu visas atskleisius paslaptis, parodysiu žingsnius, kaip susidėliojama yra dirbant su klientais, ką ateinu, ką darau, kaip jeigu nori pradėti nuo nieko, neturi nieko, supratimo nieko netgi, ką reikia daryti, kokius pirmus žingsnius reikia daryti, visą tai parodysiu ir atskleisiu, sudėliosiu tikrai geroje prezentacijoje, dėl to ir imu, noriu investuoti savo laiką, noriu, kad investuotum tu savo laiką ir šiek tiek investicijų. Dabar ką už tą 7 eurus dar gausi, aš tau pridėsiu iš karto mokymus, tau net nereikės laukti sekmadienio, tu iš karto galėsi žiūrėti pirmą e-komercijos webinarą, pirmos savaitės e-komercijos webinarą, kuriame parodoma, kaip įsirinkti karščiausius produktus. Kad tau supratimas būtų, kas iš tikro, kaip jeigu va, turi produktą, kaip jį rinktis, kas tai yra tas pats karščiausias produktas, kuris pagal ką žiūrėti, kokius kriterijus reikia atkreipti dėmesį, kad suprasti, va šitas produktas yra einamas, jį reikėtų reklamuoti, bent jau apie jį galvoti, o ne apie kitus. Kitas dalykas tai yra, kaip rašyti šablonus, kaip padaryti, kad žmonės klausytų tavęs, kad norėtų tai, ką tu siūlai, matytų vertę ir norėtų tai paimti, matytų, kad jiems tikrai to apsimoka ir būtent su tavim labiausiai dirbti.
Taip pat pridėsiu, kaip reklamuotis, kaip teisingai, jeigu nieko nesupranti apie reklamą, kaip minimalus biudžetas, kad būtų, ir reklamuotis daug geriau negu tavo konkurentai. Kad tu pradėjęs dabar, tu geriau padarytum negu kažkas tai metus ar du metus reklamuojantis ir tu juos nukaltum, plus tavo biudžetas arba tavo išlaidos gautųsi mažesnės. Ir kaip kiekvieną investuotą eurą paversti eurų 20, eurų 50, 25 eurais ir taip toliau. Taip pat parodysiu, kaip Facebook'e elgtis su tais naujais prenumeratais. Nemokama programa, ją galima dabar naudotis, tai yra kaip kurti Facebook'o prenumeratorius. Kai aš dariau su keliais klientais, Jelena Tulčina ir dar keliais klientais, gavosi taip, kad netgi buvo iki 12 tūkstančių prenumeratorių, kuriems po to gali siųsti žinutės, buvo per 2 savaites sukurta. Ir taip pat parodysiu klaidas, kurias aš dariau, kur baninti akauntai buvo, kur uždaryti akauntai, ko nereikia daryti, kaip teisingai viską daryti reikėtų, jeigu nori sukurti auditoriją, kuri tavęs klausytų, girdėtų, bet taip pat nesakytų, kad čia spamas ar čia mane kažkaip tai užnis iš to žinutės. Ir tai, jeigu kas nors dar nežinot manęs arba nematėt ir žiūrit video ir nematėt, kas aš esu labai paprastas žmogus. Prieš 10 metų dirbau fabrike dar kažkur tai Anglijoje ir per visą tą laiką, kaip dabar buvo Lietuvoje tie mokymai, esu aplankęs Kinija, Amerikoje, gal apie 10 ar 13 kartų buvęs ant didžiausių scenų su Russell Brunson, dirbęs su Tony Robbins, daręs video, pardavimus video ir prezentacinius video renginiams, kur buvo Donaldas Trumpas, Richard Bransonas ir daug kitų ekspertų. Mano draugai ir pažįstami dirba su Holivudo žvaigždėmis, taip pat Bob Proctor, Jack Canfield, daug visokių ekspertų. Aišku, vienas mano garsiausių klientų yra Wall Street'o vilkas, kurį radau po 3 metų, kai išėjau iš fabriko. Ir būtent parodau ir atskleisiu ir parodysiu, ką aš dariau, kokius žingsnius dariau, kad visą tai gyvendinčiau, kad pakeičiau save, pakeičiau iš to nesuprantančio, nežinančio ir iš tikro gyvenime nelabai apdovanotų žmogumi į tai, kad kaip tu savo gyvenimą gali pakeisti greitai, kaip gali pakeisti save, kas tu esi, užauginti tokį, kuriuo gali didžiuotis, kuris galėtų nukriauti kalnus ir pasiekti netgi nerealiausias svajones. Ir tikrai, pats asmeniškai įgyvendinau jau ne vieną kartą visas savo svajones ir vis jų pritrūksta ir supranti, kad reikia jas dar didesnės ir dar nerealesnės kurti, nes visa tai įmanoma. Žinant psichologiją, kuri 80% yra, žinant supratimą, kas tu esi, ko tu nori, kaip tavo visas šitas organizmas veikia ir taip pat strategijas, kaip šitame ekonomikos visame pasaulyje uždirbti pinigų, kaip pritraukti klientų, kaip save pateikti kaip ekspertą, kaip padaryti, kad netgi jeigu tu nesi kažkoks ekspertas, kaip padaryti, kad tau kristų pinigai už kažkur tai kažkas tai perkantis kitur duotų tau pinigus. Visa tai šitam webinare parodysiu ir atskleisiu, plus pridedu tikrai nuostabius mokymus. Ir dar kartą kartoju, jeigu tu nieko nenori daryti ir tavo tikslas yra tik domėtis, tik pasižiūrėti, bet nieko nedaryti, šis webinaras tikrai nėra tau, tu neinvestuok, neįsitrauk piniginę savo ir nereikia. Bet jeigu tau trūksta užkvėpimo, žinai, trūksta to, supranti, kad trūksta pačio širdies, kur visa kita gal jau žinai, moki, bet trūksta to pagrindinio dalyko eiti į priekį arba kaip teisingai tai daryti, jeigu jau eini, tada šis webinaras tikrai tau. Ir tikrai 7 eurų yra nedidelė visiškai investicija, o gauni, dar prieš webinarą jau gauni tokią svarbią ir vertingą informaciją. Taip kad sekantis žingsnis yra nuoroda yra šone, apačioje, spausk ją. Užsiregistruok ir pasimatysim rugpjūčio 19 dieną 11 val.